išeina, jam nereikia išeiti, nes ar geras pasiūlymas, jeigu karantinas išeina. Ne, visgi tą sąlygą sukūrė valstybė, karantinas įvestas yra valstybės ir valdžios institucijų sprendimu. Ir į kiekvieną žmogų žiūrėti, kaip potencialiai, kad jis išeidinės iš darbo dėl to, kad pasukčiautų ir gautų išeidinę ir vėl sugrįžtų. Na, nežiūrėkim kiekvieną žmogų kaip į potencialų nusikaltėlį. Dėl to bent jau mūsų frakcija nepalaikysime mes šito siūlymo. Jūs siūlote savo, ar ne, mamadienius, ar taip. Realu? Aš nežinau, reikia vėlgi, kokius tikslus mes keliame. Jeigu mes keliame tuos tikslus, kas ir yra Europos komisijos darbotvarkė ir vakar buvo patvirtinta ir komisijos pirmininkės prezidentės kalboje apie galimybę daugiau laiko skirti šeimai ir artimiesiems. Tai manau, šitas sprendimas jisai yra racionalus, jo labiau, kad nėra jokio paaiškinimo, kodėl 12, ne 10, ne 14, ne 16. Galbūt tai galima tobulinti ir 18 metų padaryti. Aš tikrai pritariu. Vat, turėjau socdemai kolegos tokią idėją ir matyti, gal registravo ar registruos, kad būtų ir vienam vaikui. Nesvarbu, kad vieną vaiką auginanti šeima tokias pačias galimybės turėtų. Bet jeigu pateiks po pateikimą, bus galima tobulinti. Jeigu atmes valdantieji, tai atmes. Kiek kainuos? Tai trišaliai taryboje tas klausimas turėtų būti svarstomas ir vėlgi. Pinigais labai sudėtinga vertinti, nes na, koks darbuotojas tau yra produktyvesnis ir naudingesnis. Ar tas, kuris yra palisėjęs, ar viskas tvarkoja šeimoje, ar vaikais pasirūpinta, ar tas, kuris turi problemą. Nes visgi tas tai vadinis arba mamadinis dažniausiai skiriamas tam, kad būtų sprendžiami su vaiku susiję problemos. Ar reikia kažkokia tai poliklinika, pažyma, ar dar kažkokių tai klausimų spręsti, tai manau, kad tai svarbu. Iš esmės, iš principo teigiamai, išskyrus vieną dalyką, tai turi būti taikoma ne tik tai valstybės ir savivaldybių biudžetinėms įstaigoms. Aš manau, kol neturim mechanizmo, kaip tie pinigai bus paskirstyti ir ką kelia iš tikrųjų sporto bendruomenė, šiandien mes turėjom susitikimą ir su Paralimpinio komiteto vadovu, tai tikrai manau, kad to įstatymo nereikėtų jau pateikinėti, nes atsakymo nėra, kaip pinigai bus tie, kurie bus skirsami per biudžetą, iš biudžeto paimami ir kokiu mechanizmu padalinami sporto bendruomeniai. Tai kol tokio atsakymo nėra, sportininkai iš tikrųjų jie kelia pagrįstą nerimą, nes supraskime visi, jeigu patenka į biudžetą ir nėra mechanizmo, atsiradus bet kokiai įtamtai situacijai, o panašu, kad artimiausiu metu, gal po metų ir kitų, ta situacija bus, skolintis nebus galimybių, reikės vėlgi įsipareigojimus, kurių pridalinta vykdyti, tai lengviausia paimti pinigus, kada biudžete yra. Nuo sportininkų, nuo kultūrininkų ir kitų dalykų. Dėl to tikrai mes negalėtume pritarti tokiam pateikimui. Ačiū labai. Patikslinkite dėl mamadienių visiems. Ten galiuojimus? Taip, be abejo, visiems. Pone, kaip jūs vertinate Starkevičiaus pasiūlymą, kad nemokėti išeitiniui darbuotojas per karantiną nutrauks darbo sutartį? Labai blogai ir tikrai mūsų frakcija nepritars, nes ne darbuotojo kaltė, kad padaryta prastova. Mūsų įstatymuose apibrėžta, kada būna prastova, kaip ją reikia apmokėti. Ir jeigu žmogus tuo metu dar kažkur ieško prisidurti, nes prastova tai ne darbo užmokestis, nemokama visas darbo užmokestis, tai tai neturi būti priežastis atleisti žmogus iš darbo. Kadangi matom, kad gyvenimas vis tolsta nuo darbo vietos, tiksliau dar mes dirbam per nuotolį, tai žmogus dirbdamas namie naudoja ir savo dažnai darbo priemonės, elektros energiją ir visus kitus dalykus, tai jeigu žmogus važiuoja į darbą savo automobiliu, dažniausiai tai yra kompensuojama. Tai lygiai taip pat reikia pradėti galbėti ir įteisinti nuotolinio darbo apmokėjimą ir už tas energetikos išlaidas kitus dalykus, kurie su žmogus susidarė atlikdamas darbą. Ar jūsų frakcija gali pritarti, ar pritars Mes po pateikimo pritarsim, bet šitos įstatymus vis tiek svarsto vyriausybės išvada ir bus trišalės išvada, nes ten vis tiek tai reikalauja papildomų sąnaudų ir labai daug žmonių dirba privačiam sektoriui, tai
jeigu kažką atleidi, tai, ta prasme, laisvą dieną duodi, tai reikia kažką, kažkas turi paslaugą atlikti. Čia diskusija ir viešajam sektoriui. Tai, ką siūlo gerbiamą Čmelytę, kad dirbsim 32 valandas per savaitę, o ne 40. Tai jeigu tai yra gal 20 žmonių biure, tai aišku, vieną pavaduoti lengva. Bet jeigu ten yra tik vienas žmogus ir jam suteikiam vieną dieną laisvą, tai kažkas vis tiek tą darbą turi pavaduoti ar kitas žmogus dirbti. Tai reikia pinigų. Tai visais šitais klausimais vis tiek trišalė taryba turi visapusiškai apsvarstyti ir pasverti, kiek tai kainuoja ir sutarti, kad tai ir tiek viešajam sektoriui, tiek privačiam būtų vienodai. Taip, po pateikimo pritarsim, bet lauksim trišalės tarybos išvadų. Loterijų įstatymui nepritarsime, nors kai kurie kolegos buvo užliuliuoti gražiom Mykolo kalbom apie tai, kad visų sportininkų laukia šviesus rytojus, daug pinigų iš biudžeto, bet kadangi teko pačiam kažkada vadovauti vieną iš federacijų ir žinau, koks yra finansavimas iš biudžeto, tai tikrai šviesaus rytojaus nelaukiu ir labai sutinku su kolega, kuris kalbėjo prieš tai, kad dažniausia mūsų biudžete kultūra, sportas ir socialiniai reikalai likutinių principų finansuojami. Jeigu lieka pinigų, tai duosim. Jeigu nelieka, tai gausit mažiau. Vat ir visas finansavimas. Tai kol nėra aiškaus mechanizmo, tokiems siūlymams negalim pritarti, nes tiek olimpinis komitetas, tiek parolimpinis komitetas finansiškai nukentėtų. Jau tos reformos, kurios padarytas su sportininkų rengimu antroj kadencijoje, jau davė rezultatus, kai mūsų sportininkai pasirodo vis, taip sakant, silpniau. Nes be ne tik tai paruošti sportininkai, tai turi būti ne tik treneriai, mokslininkai, gydytojai, masažistai ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu tai yra mažos federacijos, jis tokių pinigų neturi. Tai labai gerai, tai yra iš ko rinktis. Mūsų sėkmė, mes nuosaikiai, korektiškai, konstruktyviai dirbam, teikiam siūlymus. Na tai, kaip sako tauto, jeigu du pešasi, trečias turi laimėti, tai mes nesu nieko nesipešam ir turim laimėti. Tai čia yra pandemijos laikotarpio rezultatas. Ką parodė? Kada buvo karantinas ir tada valstybė mokėjo subsidijas už prastovas karantino metu. Ir čia ypatingai aktualu tai aptarnavimo sektoriui. Ir tada sugrįžta darbuotojas ir jis tada darbdaviui paprasčiausiai reikalauja, sako, aš išeinu iš darbo, sumokėkite man tą išeitinę kompensaciją. Nors darbo iš tikrųjų yra, aptarnavimo sektoriui trūksta darbuotojų ir darbdavys tai privalo. Bet mes visi turim suprast sunku laikotarpį, valstybės subsidijas mokėjo, štai dabar jau reikia grįžti į darbą, reikia, kad darbuotojas būtų paskatintas grįžti į darbą, tiesiog dirbti, o ne ieško dar lengvų išmokų, lengvų pinigų. Aš nenuskriausiu darbuotojų. Aš kai tik įstatymas suteiks jam teisę dirbti, bet nepiknaudžiauti susidariusią situaciją. Čia tik tai karantino metu, pandeminiu metu būtų taikoma, va toks, kaip buvo dabar. O gal ir nebus ateityje? Prašau. Mes vertinam neigiamai. Nes darbuotojų apsauga turėtų būti visais laikotarpiais tokia pat. Ir išeitinės mokamos tada, kai darbuotojas yra atleidžiamas darbdavio valia ir darbdavio iniciatyva, tai šiuo atveju sukurtų labai netinkamą precedentą, kad karantino metu
Tuo metu, kai darbo rinka yra susitraukusi, darbuotojas gali būti išvedamas iš darbo, išvėjamas iš darbo ir be apsaugos. Tai dėl to mes esame nusiteikę balsuoti prieš. Dabar šiuo metu nėra karantino paskelto, tai lygtai šitą nuostatą negaliotų, yra tik ekstremali situacija. Bet precedentas būtų mūsų galva kūrimas blogas. Ačiū Jums. Gerai, tai kaip Jūs vertinate Starkevičiaus pasiūlymą, kad per karantiną, jeigu darbuotojas išeis iš darbo, jam nereik mokėti išeitinį? Karantinas yra ta situacija, kai nėra kalta nei darbdavio pusė, nei darbuotojo pusė. Darbuotojas tampa tokiu savotiškai sporto terminu išnekant laisvojų agentų. Jis gali apsispręsti per visą karantiną nedirbti, grįžti į buvusią darbo vietą, kur jam yra išlaikyta darbo vieta ir kada nors išeiti, gauti išeitinę pašalpą. Jis turi teisę apsispręsti ir kitaip. Tai yra susirasti kitą darbą, prarasdamas tas socialinės garantijas pas buvusį darbdavį. Tai aš manau, kad tai yra gana subalansuotas pasiūlymas, kuris nepariša darbdavio. Pavyzdžiui, darbuotojas karantino metu nutarė išeiti dirbti kitą darbą, jau net dirba kitame darbe, o išeitinę pašalpą dar turi mokėti darbdavys. Tai irgi yra neteisinga situacija, nes darbdavys nėra kaltas dėl karantino. Čia yra traktuojama, kad žmogus yra prastovose ne dėl darbdavio kaltės. Tai kodėl darbdaviui yra paliekamos, na, finansinės išmokos prievolė arba tam tikra finansinė sankcija. Aš suprantu, kad tai skamba žiauriai, bet mes turime ieškoti balanso toje situacijoje, kai nei darbuotojas, nei darbdavys dėl jos nėra kaltas. Socdemai teiks taip pat darbo pataisas kodekso, kad darbdavys turėtų atlyginti už nuotolinį darbą esantiems darbuotojams. Tai man suprantama situacija. Aš žinau kitas Vokietijoje berods pradėtas praktikas, kad turi susimokėti darbuotojas už tai, kad dirba komfortiškai namuose, ar ne, atleiskite, namuose ir elektra, ir kompiuterinė technika yra naudojama, todėl man labiau priimtina šitoje vietoje pozicija, aš jai pritariu, pono Jonausko pozicijai, kad darbuotojas pats priverstas susikurti savo darbo vietą savo namuose, o įsivaizduok, jeigu už sienos cypia 3 vaikai, ar ne, o tu dirbi namuose, atleisite, tai nėra komfortas. Jeigu gyveni ten 3 aukštų name, tai gal vienai patrodo, bet juk daugelis darbuotojų dirba namuose tikrai nedidelio komforto sąlygomis ir tai jiems turėtų būti kompensuota. Aš tam pritariu. Taip. Ar galėtumėt palaikyti pono Skvernelio pasiūlymą, kad tėvadienį ir mamadienį būtų iki vyresnio vaiko amžiaus, nuo 16 metų? Mano dukra gyvena Švedijoje ir tėvadieniai bei mama, atsiprašau, vadinamos tėvystės, motinystės atostogos yra iki 12 metų, o po to dar yra tėvadieniai ir mamadieniai. Švediškas modelis yra panašus, kaip sako ponas Skvernelis. Tik pačios motinystės, tėvystės atostogos išdėstomos iki 12 metų, tada nesiskaičiuoja tėvadieniai, mamadieniai, o paskui tėvadieniai, mamadieniai egzistuoja. Tai pritartina, mes tikrai turime galvoti apie komforto šeimoms. Ir tai yra pasiūlymas į šitą kortų kaladę. O kada darbotvarkėje jau galėtų atsirasti Seimo pirmininkės ir jūsų frakcijos siūlymas? Aš manau greitai. Tai nėra sudėtingi projektai ir jie nesukelia kontroversijų, o tikrai vėl į tą pačią kaladę krentantis, šeimos politikos kaladę. Tai manau, kad greitai čia bus sutarimas tarp visų frakcijų. Ačiū. Ačiū. Na, tikrai yra daug projektų darbo kodekso, kurį vairų Seimo nariai yra priinicijavę, tai matyt, kad patys Seimo nariai tegul ir komentuoja savo pasisakymus ir savo iniciatyvas, o vyriausybė jau svarstys tada, jeigu plenariniam bus pritarta ir bus paprašyta vyriausybės išvados, tai kol kas tikrai nesu pasirengusi jų detaliai komentuoti. Tegul komentuoja iniciatoriai. Tai ne vyriausybės projektas, tai atleiskit, tikrai aš neturiu galimybės kiekvieno Seimo nario asmeninės iniciatyvos sekti ir jas komentuoti. Ar pandemijos rodikliai tokie, kokiu buvo galima tikėtis pavasaros grįžus į rugsėjį, ar kelia susirūpinimo? Tai aš tam klausime nematau prieštaros, tokie, kokiu buvo galima tikėtis ir kelia susirūpinimą, žinoma. O kas būtent kelia susirūpinimo? Kelia susirūpinimo ligoninių užpildymas, aš apie tai kalbu turbūt jau antrą mėnesį.
Ir tada, kada atvejų skaičius pradėjo aukti, o tai prasidėjo Liepos viduryje, vyriausybės komunikavimas visą laiką ir buvo toks, kad pats atvejų skaičius, jeigu žmonės negula į ligonines ir nemiršta, yra dar viena istorijos pusė. Tačiau, kai žmonės pradės gulti į ligoninę dideliais skaičiais, tuomet atsitiks keletas dalykų. Pirmiausia, iš paskos seks augimas mirtingumo, ką dabar dėja ir matome, ir labai gaila, kad didžioji dalis žmonių vis dėlto pasirinko nepasiskiepyti ir tikėtina, kad būtent dėl to juos ištiko blogiausia šitos ligos baigtis. Tai nereiškia vėlgi, kad pasiskiepyje žmonės negali mirti ir tokių skaičių mes taip pat turime ir yra analizė pakankamai išsami padaryta, tačiau paprastai tam yra labai svarbių priežasčių. Tai yra žmogaus sveikatos būklė, gretutinės ligos, dėl kurių nesusidaro imunitetas, tarkim, kažkokia terminalinė stadija, kažkokios labai sudėtingos ligos ir tai yra pilnai paaiškinama. Bet tikrai taip negalėtų atsitikti visiems tiem žmonėm, kurie mirė nepasiskiepyje. Didelė dalis jų. Manau, kad būtų pagristai galėję tikėtis tokios liūdnos baigties nesulaukti. Kitas dalykas yra kitų sveikatos paslaugų ribojimas, apie ką turbūt jau dabar tenka girdėti ypatingai tuose regionuose, kur ligoninių užpildymas, gaila, bet artėja į praėjusių metų pabaigos lygį. Ir tai pirmiausia yra Klaipėdos regionas ir Šiaulių regionas. Kituose regionuose situacija yra galbūt šiek tiek saikingesnė. Ir tai reiškia, kad medikam reikia vis daugiau išteklių tiek fizinių išteklių, ligoninių, reanimacijų palatų, tiek ir medikų darbo, skirti būtent ir vėl COVID-o gydymui, nuo to kenčia sergantis kitomis ligomis. Tai, kaip paminėt, skaičiai panašus kaip pernykščiai užsikrėtimų, ligoninių užpildymą, tai ar šitame etape jau turime skiepų bent dalį, paskirti būtų įmanomas, ten kažkokios visuomenės grupės dalinis, karantinas, ar jau kitos priemonės? Iš esmės, tai, kas dabar yra nustatyta ir tai, kas įsigaliojo nuo rugsėjo 13 dienos, o vyriausybė priėmė šituos sprendimus pakankamai anksti ir suteikė 5 savaites, 6 savaites iš esmės tam, kad žmonės suskubtų pasiskiepyti ir dalis jų suskuba pasiskiepyti pirmasias 2 savaites, po to dėl įvairių priežasčių, galbūt ir dėl tam tikrų retorinių elementų ir dėl kitų šitas tempas sulėtėjo ir todėl visi sprendimai dėja, bet turėjo įsigalioti, tai tie apribojimai, kurie šiuo metu galioja žmonėms, kurie nėra pasiskiepyje ar per ligą nėra įgyję imuniteto, būtent ir yra toksai, neskiepytųjų karantinas, galima matyti taip pavadinti. Matot, aš labai norėčiau atspėti, kas bus ateityje, bet galiu tik tai bandyti prognozuoti. Akivaizdu, kad mokykloms atsivėrus atvejų skaičius didėja, mokiniai yra kontaktinė mūgdyme, matote, kad užsikrečia ir per mokyklas, ir klasėm tenka įti į izolaciją. Koks poveikis tai bus tolesniam ligoninių pildymui, mes matysime ateityje. Reikės papildomų sprendimų, to netmetu, bet kol kas norėčiau to išvengti. Kaip pat jūs matote 5 afganistaniečių istoriją, ką konkrečiai turėčiau matyti? Ar vyriausybės institucijos pavaldžios viską padarė, kaip turėjo padaryti? Pasienis, įvaremas? Matot, aš nežinau, apie kurį istorijos epizodą jūs klausėte, nes kai EŽTT paskelbė laikinasias apsaugos priemonės ir valstybės sienos apsaugos tarnyba pasakė, kad tuo metu, kada tos priemonės, tas nurodymas buvo gautas, šių žmonių Lietuvoje nebuvo, aš nematau pagrindo netikėti valstybės sienos apsaugos tarnybą. Reikia labai aiškiai suprasti, kad iš tų žmonių, kuriem nepavyksta kirsti valstybės sienos, kiekvieną dieną labai dažnai tai yra tie patys žmonės. Tie patys žmonės bando ne kartą tą sieną nelegaliai kirsti ir labai gali būti, kad šitie žmonės bandė tą sieną kirsti ir anksčiau ir nebuvo į Lietuvos Respubliką įleisti, todėl kad galioja toksai sprendimas ir toksai nurodymas. Ar tai yra tie patys žmonės, apie kuriuos kalba EŽTT, aš tikrai negaliu nei patvirtinti, nei to paneigti, todėl kad kiek suprantu, tie žmonės, kurie buvo sulaikyti, yra be dokumentų. Viskas, ką jie turi, kaip suprantu, yra dokumentų nuotraukos mobiliuose telefonuose. Ar tai kažkokiu būdu patvirtina autentiškumą ir tikrai patvirtina, kad tai yra tie patys žmonės, tikrai ne mano galim nustatyti, manau, kad tą išsiaiškins institucijos. Ar jūs pritartumėte, kad daugiau negu 6 mėnesius migrantai turėtų būti laiko? Neribotą laiką, varamo siūlymas? Tokio siūlymo vyriausybė kol kas nesvarstė ir nemanau, kad vyriausybė tokį siūlymą Seimui teiktų. Kodėl? Todėl, kad turi būti problemos sprendžiamos kitaip, negu kad tik tai tęsiant laiką, nes laiko tęsimas, jisai atskirais atvejais gali būti pagristas, bet tada galima kreiptis į teismą.
Ir manau, kad užduotis yra tokia, kad statusas žmonių, kurie į Lietuvą pateko per tą laikotarpį, kurį čia tas amplūdis buvo didžiausias, būtų kaip įmanoma greičiau išspręstas, kaip įmanoma greičiau būtų išnagrinėti jų prieglobščio prašymai tų žmonių, kurie juos pateikė. Gali būti, kad nebus spėta visko padaryti, kad visos procedūros, apeliacijos per tą laiką neįvyks dėl kažkokių priežasčių, bet tai tam yra kitos įstatymų nuostatos, kurios galėtų būti taikomos. Ar reikės kažkokių dar kitų įstatymo pakeitimų, aš to netmeščiau, bet automatinis laiko tiesiog pratesimas man netrodo išmintingiausias sprendimas šitoje situacijoje. Dar grįžtant prie COVID, ar yra aiškus rodiklis, kada prireiktų esamus ribojimus griežtinti tiek turintiems galimybių pasą, tiek ne ir koks? Tikrai nėra tokio rodiklio. Premjerė apklausos rodo, kad daugiau kaip 60% žmonių neigiamai vertina vyriausybės darbą, kaip jūs tai pažiūrėjote? Kaip visada. Ne mano darbas yra komentuoti reitingus, tam yra ekspertų ir specialistų. Vyriausybės interneto puslapyje prie jūsų patarėjų atsirado Vito Vasiliausko pavardė, tai kada ir Jis jau pradėjo dirbti šią savaitę ir tema, kurioje aš norėčiau, kad Vitas Vasiliauskas man padėtų, yra valstybės tarnybos, visų pirma, vadovų ir aukštesnio rango valstybės vadovų pritraukimo į valstybės tarnybą ir atitinkamai motivavimo ir darbo apmokėjimo ir kiti klausimai, dėl ko vyriausybė yra nusiteikusi šį rudenį pateikti Seimui pasiūlymus, kadangi na, labai puikiai matome, kad ir to paties NVS pavyzdžių ar kitų institucijų pavyzdžių, kad turime daug institucijų, kurios yra be galvos ir jos yra be galvos ne todėl, kad ten kas nors kam nors saugo kokią nors vietą, o todėl, kad valstybės tarnybai vis sunkiau ir sunkiau pavyksta prisitraukti kompetentingų vadovų, kurie galėtų atitinkamai tinkamai organizuoti pačių organizacijų darbą. Tai yra labai svarbi problema, su apie tai ne kartą kalbėjus. Esame nusiteikę tą temą pateikti Seimui pasiūlymų svarstyti, kaip galima būtų išties sukurti bent jau palyginamas sąlygas su privačiu verslu, o ypatingai su valstybės valdomomis įmonėmis. Ir Vitas Vasiliauskas yra pakviestas man padėti. Premjerė, dar turbūt dėl partijų reitingų, konservatoriai per plauką dalyžo į pirmą vietą. Gal vis tiek kažkokie? Lygiai tas pats. Nepykit, bet žinau, kad visada manęs to paties klausėt, bet mano atsakymas visada yra tas pats. Nekomentuoju reitingų, nei tada, kai jie labai geri, nei tada, kai jie gal kažkam atrodo nelabai geri. Čia tikrai ne mano darbas. Ačiū. Ačiū.